Sound. Sugalvojau. Vėl išvažiavau, išjungiau, matot? Vėl išsijungia. Kalbos dauna praradau. Jau dabar nerėk, žiūrėk. Jau nerėk. Tai no sound, tai nerėk. Tai atsispręskit, ką? Kas įdomaus vyksta? Gerai, buvo išjungia mikrofonai. Sveiki, pokerhaidai. Gražus mano šokis. Keliu ranką. Negaliu pasisakyti. Nu. Prie stalų. A ką tu čia? Pūkština iš tokį per rankas, taip ranką ištiesęs. Pūkština tai vieną. Ramus, nebetribetina. Išmėtas viskas. Kas Žalgiris? Ir ko čia Žalgiris? Futbolo klubas Žalgiris. Kaip jam pasisėjo? O, laimėjo, žiūrėk. 1-0 laimėjo. Nu, šaunuoliai čia. Nu, dabar apsiginti reikės Švedijoje. Nu, maladės. O kaip... Kada tas Sūduva žais ir to, ne? Kada Sūduva žais? Ketvirtadienį, ne? Su Vyborgu. GG. Kaip sakant. Nu tai super žalgiriukas. Buvau šiandien sugalvojęs, kad reikia varyti, bet jau kai sugalvojau, tai bilietų nebebuvo. Tai žinai. Semenzord, labą dieną. Čia patildyta ta muzikikė. Nu tai pakalbam. Dalykus, nu gali dar patildyti, jeigu man.
Daugiau jau gal nebereikia. Pakalbam apie dalykus. Ar žiūrėjot sopą? Ar žiūrėjot, ar nežiūrėjot? Aš daugiau nieko neveikiau praktiškai. Žaidžiau pokerį, žiūrėjau pokerį. That's it. Didžiąją dalim paskutinę savaitę. Nežiūrėt, nu taigi čia yra metų pokerio renginys. Metų pokerio renginys. Privaloma žiūrėti pakartojimus ir viską. Nu dabar tada žiūrėk. Pakartojimus. Kitų metų jau. Nu tai gerai, po 10 valandų, kas trukdo, pasijungi žiūri. Highlights neįdomu žiūrėti. Aš kaip krepšinį highlightų žiūri. Esmės nepamatai. Nu gerai. Važiuojam. Labas, Rencef. Važiuojam nuo lietuviškų naujienų ir tada jau nersim į sopą. Tai startavo Kaunas Turbo Festival. Sužaisti 3 turnyrai. Ir šiandien startuoja main eventas. Ne, main event. Šiandien Progressive Bounty. Rytoj dar 105 ir tada penktadienį main eventas. Tai kol kas toks dviejų žmonių kova vyksta kažkokia kamera. Dviejų žmonių kova iš principo pasikeičiant. Tai Algirdo Saveikio ir Gadžimo Gomedovo. Jie daugiausiai laimi. Lukas Poškus taip pat gerai juda. Tai jo. Pirmą turnyrą laimėjo Algirdas Saveikis. Antrą laimėjo ir Gadžimo Gomedovas liko 4. Antrą turnyrą laimėjo jau Gadžimo Gomedovas. Lukas Poškus liko 4. O vakar, 18 dieną vakar, Algirdas Saveikis jau laimėjo vėl. Lukas Poškus liko 3. Tai dar kauniečiai gali sudalyvauti. Tiek rytoj, tiek main evente savaitgalį. Taip pat yra naujienų ir apie Talent Poker Festival, kuris startuoja jau už savaitės, kitą pirmadienį. Tai Talent Showdown puslapyje galite pasižiūrėti kiekvienos dienos tvarkaraštį.
Ir tik noriu priminti, kad šį penktadienį Vilniaus Olimpik kazino vyks satelitas į Tallinn Summer Showdown. 3 bilietai, vienas į main eventą ir 2 bilietai po 550 eurų. Tai po 550 bus galim sužaisti, pavyzdžiui, 550 SSD, kas nežinau, kas tas SSD. Mystery Bounty bus 200 PM. Bus gerų turnyrų. Main eventas 1100 eurų. Tai galima pasiplanuoti savaitgalį. High rolleris bus 2000. Galima pasiplanuoti savaitgalį Talline. Kaip ir pasakau, praeitą kartą buvau Talline, labai patiko. Galite ir jūs sudalyvauti. Tai dar apžvelgsim trumpai, kaip baigėsi sopas. Finišavo, man atrodo, su Poker Hall of Fame, kažkas tokio. Dar šitą matėm. Nu jo, maždaug su šito baigėm. Tai Mixed No Limit Hold'em Pot Limit Omaha laimėjo Mr. Sandy Pulusani. Iš tokių labiau žinomų, tai Danielis Negranų liko 18 vietoj. Bet tokie mažiau žinomi žaidėjai pasitaikė. Ir į pabaigą ten turnyriukų padavė 2500, 8 Sebastian Aubé, Julien Lohe, Matt Berkey liko 7, Miščikovski, Kenny Hallert, Angelko Andrejevič, Dominik Panka. Kažkas man atrodo iš lietuvių kešino, jeigu neklystu. Bet jau tokios visos rimtos pavardės. Pabaiga šituose turnyruose. Apie tos lietuvius. Gedis kešino. Gedis pabaigoje kažkaip viską kešino. Razą, man atrodo, žiūrėjom, kurį laimėjo... nežiūrėjom. Julien Martini. Halrotals Jukižų turbūt yra, jeigu kas žiūrėjot šitą main eventą, tai apie Jukižų pasakojo šitas Norman Chad, kad tai yra vienas daugiausiai turintis kešų visų pirma, turintis vieną braceletą ir turintis vietų antras vietas 1, 2, 3, 4, trečias vietas 1, 2, 3, 4, 5, 6, finalinių stalų iš viso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 finalinių stalų. Ir prie viso to dar 2018 metais main evente liko 10. Ten tai kosminiai rankoj, kai karaliai prieš karalius prieš tūzus. Suras greitai.
Va, šitas hendas. Kai trysia susidėjo. Karaliai ir tūzai. Likus 10 žmonių. Šitą main eventą ant tuo labą vėl dypino ir iškrito su tūzais. Ten likus rakiam žmonių. Jeigu neklystu. Tai va, tai čia buvo lyrinis nukreipimas apie Jukižų. Korai Aldemir liko 4, Felipe Ramos liko 5, Max Pescatori, Brian Hastings, Brandon Shaq-Harris, nu belė koks Fields, Javier. Elitinis. Fieldas, čia online eventas, nu galim ir online eventą pažiūrėti, man atrodo. Jo, Julian Perus, Calvin Anderson liko 2, šitą man atrodo aptarinėjau. Latvija iškovojo savo braceletą, dar vieną šios serijos. Tai 600 Mix No Limit Pot Limit Omaha. Romans Vojtovs. This is the guy. Beriuzi Maikė irgi. Beriuzi Hebras. $5,000 laimėjo Mohamed Arani. Toby Lewis buvo finaliniam stale, Cliff Josephy. $800. Richard Alsup. Artem Metalidį. Tokių žinomesnių. Mūsiškių nebuvo. Šiaip taip liūdnai telietuviai šį žaidžia, kad net per daug net nepatikrino. Martynas Račinskas. 250 vietą. Nice. $50,000 High rollerį laimėjo NASA, Mr. NASA, Javierą prieš Landerlijo, Galen Hall, Dan Colpois, Brian Rush, Sean Perry, Fedor Holtz, visi high rollerių elitas, Steven Chidwick, Aleksandras Teologijus, Justin Bonomo, Korai Aldemir irgi kešino eilinį savo turnyrą kaip Jonathan Little. Jeigu kas sekat. Horsas 3,000, Lawrence Brandt, nu čia mažiau žinomi vardai, nes vis dėlto tai yra mixed game'ai. Andrea Kari 11 vieta. The Closer. Mingyuen, kur irgi sutragins labai daug žmonių, nes dar iš po main eventą visi žaidžia. Mormanas liko 14. Six-handed 10,000, laimėjo Gregory Jensen prieš Pavel Plesov. Brock Wilson liko 6, Martin Zamanis 7 ir čia į pinigus pateko ir Gediminas, užimdamas 51 vietą. Nėra žinių apie žvejų, nu tai neslėptumėm, jeigu būtų, nu nėra žinių. Neišspręstas dalykas su žvejų. Kai tik bus naujienos, jas bus paskelbtos. 5,000 laimėjo Michael Wang prieš Farid Jatin ir Erik Seidel pasirodė vėl stipriai užimdamas 3. vietą.
1000 super turbo, Jaspel Brar, Jesselonis liko antras, Baris Kolė. Ar pamatysim kokią lietuvišką trispalvę? Nepamatysim. Ir praktiškai viskas. Online ir Tournament of Champions dar vyksta šiuo metu. Nežinau, aš čia dalyvauju, kaip čia reikia patekti į jį. Gal visi kas braceletą ir laimėjo? Nežinau. Nu va, o kas čia patenka? Aleksej Ponakovs po pirmos dienos. Na, pažiūrim. Kažkaip nepasidomėjau šito, kas gali žaisti ir kiek kainuoja. $2.0 čia yra. Nuo ko priklauso. Nu tai va, tai o... Grįžtam į pagrindinį vasaros turnyrą. Į main eventą, kurį laimėjo Mr. Espen Jorstad. Nežinau, ar žiūrėjot, ar nežiūrėjot. Aš turbūt žiūrėjau nuo kokios 6 dienos, tai visiškai pilnai. O prieš tai ten pažiūrėdavo, gal ne viską. Tai kaip atrodė kitos dienos, tai nežinau, ką aš žiūrėjau. Gal nuo 6. Nu, sakykime. Tai į 6 dieną pateko netgi buvęs čempionas Damien Salas, kuris paskui vis dėlto atsiprašau. Vis dėlto iškrito 27 vietoje. Ankstesnis čempionas Korai Aldemir iškrito 75 iškrito Korai. Ir finalinį 10. Į finalą pateko 10 žaidėjų. Buvo neoficialus finalinis stalas. Tai pateko Filipe Suki iš Anglijos, Adrian Attenborough from Australia, Matija Dobrić iš Kroatijos, Michael Duek iš Argentinos, bet gyvenantis Amerikoje, bet šiaip ne už Amerikos vėliavos, suprantu žaidė. Matthew Su, amerikietis, John Ames from UK, Jeffrey Farnes from America, Aaron Duščiak iš Kanados, Espen Jorstad iš Norvegijos ir Asher Konif iš Amerikos. Realiai buvo tik tai 2 amerikiečiai.
patekė į finalinį stalą, nes 10 vietoj krito Asher Conniff. Tai likas 10, 9 sudarė 2 amerikiečiai, 2 britai, Norvegas, Kroatas, Australija, Kanada ir Argentina. Šiaip tai buvo, Michael Dweck buvo kaip ir argentinietis, gyvenantis šiuo metu Miami. Tai nesusiklostė labai finalinė diena Matthew, kuris atėjo chip lyderis, buvo chip lyderis kartu su Espen. Espen jos tada būtų atėjo turėdami po 8,3 milijonus, bet gavosi ten vieną betbytą gavo, kai pralošė su damom prieš 9, tada flipo nelaimėjo įvytinę setą. Žodžiu, tokių nesėkmingų aplinkybių dėka bastino 9 atėjęs chip lyderį. Man atrodo, pirmas kartas nuo 2006 metų, ar kažkiek 4, nuo 6, kad chip lyderis tipo bastina pirmas. Bet jam ir nesisekė, iš tikrųjų labai. Labai stipriai finalinį stalą startavo Matija Dobrič ir turėjo didelį chip lydą. Ir atrodė, kad ten į vienus vartus. Bet stabiliai laikėsi Espenas ir Duščiakas, tiesą pasakius, gan stabiliai laikėsi, nes žaidė mažai hendą. Filipė vis tiek turėjo mažai, padarė tokių abejotinų foldų, bet buvo kur ten ir išvengė kulkos visiškos, nesuvokiama, kaip ten hendas susižaidė, kai Espenas openino tūzus, Filipė sūkiai ten, man atrodo, su 20 blindų tik tai pakolino į squeeną ir ant ace high boardo ten sugebėjo pralošti visišką minimumą. Tai tokių buvo įdomių. Jo, dar prieisim iki to, iki Dieso foldo. Šiaip buvo įdomių, dvistalėtį buvo labai įdomių žaidėjų likusių. Aukščiausiai finišavusi moteris, Efi Licau, 18 vieta. Labai keistas buvo žaidėjas Karim Ribai, toks čiūikinis. Tikrai geras regas buvo Tom Kunze, bet pateko į kūlerį, sakykim, ta prasme, normaliai tai yra kūleris, eiskingas į tūzus prieš Espeną, bet kūleris, kūleris. Tai jis irgi buvo GG qualifieris, kaip ir Espenas. Tai ir Vadim Rozin, man atrodo, šitie 3 aukščiausi qualifieriai. Jo, Davidijas irgi padarė superinį foldą, turbūt geriausią turnyro foldą. Bet vis tiek pralošė tam handė daug žetonų, tai paskui jam jų nebeužteko, kad recoverintų. Pažiūrėsim, dar ir turiu tą handą atrinkęs. Tai va, bet paskui kažkaip Matija Dobrič kelis žmonės padvigubino ir ištirpo tą jo persvarą. Viena tokių irgi rankų buvo, kai Aaron Duščiak įvažiavo į John Ames tūzus su eiskingu, kur, tai ten vėlgi Aaron Duščiak openino, o Ames tik tai defendino big blindą su tūzais, bet bordas atėjo 2 būgnai, o Aaron Duščiak turėjo eискingą būgnų, tai ten jau jiem pavyko susidėti ir susidėjo. Keitėsi labai žaidimo metu, Attenborough buvo likęs paskutinis, jeigu neklystu, su 9 blindais vienu metu.
bet sugebėjo recoverint ir po to, kai John Eames įvažiavo į Espeno Jorstado karalius su Ace-Jacku ir išravinės, susiformavo finalinis trejetas. Ir į trejetuką išėjo Adrian Attenborough su 150 milijonų, Michael Dueck, jis Argentinos, Michael Dueck 72 ir Espenas su 300. Jo, Žangas irgi įdomiai labai žaidė, jo. Bet užtiltino paskui. Tai jo, buvo daug tikrai. Šiaip aš manau, kad buvo žiauriai geras visas main eventas, visas finalinis, tai labai geras buvo. Sveikas Zigmai. Tai va, pasakoju, kaip pagrindinis metų turnyras vyko. Įdomiausia metų dalis. Kai visi atostogauja, pokeristai sužaidžia pagrindinį metų turnyrą. Tai trejetukai išėjo tokiais tekais ir atrodė, kad, Espenas belekaip išlaikė visą savo composure. Buvo biški pakritęs, bet ne tai, kad pakritęs, jis įlaikė. Jo, aš tai sutinku, kad buvo labai įdomu šiais metais žiūrėti. Tiesiog jis žaidė, kaip jisai visur Instagrame istorijose visur rašė, kad, mano tikslas žaist rankas, kurias turiu žaist, ir nežaist rankų, kurių neturiu žaist. Tai tokius tikslus išsikėlęs, taip ir buvo. Jeigu ten kažkoks buvo labiau carded momentas, tai lietuviai nieko nenuveikė šiais metais per daug. Tai jeigu buvo kažkoks taip kortą pamirus, tai nieko ir nedarė. Tai, bet kažkaip tai nesivėlė, kur nereikia, neperžaidinėdavo žodžiu. Tai nežinau, man patiko labai. Finalinė diena buvo ganėtinai trumpa, su viskuom užtruko 2 valandas nepilnas, tai realiai buvo sužaistos, sakyčiau, 3 pagrindinės rankos, tai kai 4, kai Dueck iškrito prieš Attenborough, tada ir Espenas startavo su pranašumu, bet jis nebuvo baisiai didelis. Jie startavo 9-8 ten blindai prieš 80 kažkas taip, jeigu gerai atsimenu. Tokiam stiliui. Labai deep atrodė, bet jo, visi sakė, kad, nebus ilgas labai heads-upas, nes žiauriai klešins tarpusavį ir tokie žaidėjai ten tai nereikėjo ilgai laukti. Pirmas susidūrimas buvo, kai Attenborough tribetino valetą 4 ir ant King High boardo ir ant turnintos ketvirkės ir riverio, kuris neuždarė nei vieno draw, misino visus draw. Espenas sušovė all-iną su King Queen'u, kas sušovimas gan toksai fin value, sakykim taip. Bortas buvo karalius 10-8, 4-8 su 2 flush draw, su 1 gal tada flush draw. Bet žodžiu, kad ganėtinai siaurai repino ten Espenas. Ir žodžiu, Attenborough turėjo valetą 4, tai liktai ilgiausias tenkinimas finalinių istorijoje. Foldino po 20 minučių beveik, kur labai norėjo nukolinti, bet foldino. Tai tada jau Espenas stipriai labai išsiveržė į priekį. Turėjo
387 milijonus prieš 133, nes žaidime buvo 520 milijonų iš viso. Buvo 387 prieš 133. Ir beveik sekančioj ar dar kitoj rankoje sušovė 3 barelius, blefuodamas. Ir Attenborough turėjo 2 poras ir nukolino. Tada stekai vėl išsilygino, tada Attenborough perėmė pranašumą, buvo išsiveržęs į priekį. Nedaug, bet buvo, kurį laiką laikėsi. Tos mažos rankos, sakyčiau, geriau sekėsi Jorstadui, vien todėl, kad jis geriau flopino. Nu ir įvyko paskutinė ranka. Kodėl ne paskutinis? Tai va taip atrodo paskutinė ranka. Ballon was going to be a Phil type of presence, but Jean Robert's a whole different ball game. Yeah. And we love him. Yep. A couple of deuces on the board for Jorstad. Just limp, pot small. Jorstad. Trip deuces. And a Attenborough min-bet. 2 pair. Just a little bit. 4 million. Come on in. Water's nice. Ooh. No. Let's turn the heat up on this spa. Small blind's going to release some of the deuces. Here, with the big blind ante, with dead money in every single pot, I feel like they both can have a deuce at any time. Yeah, Danger, Will Robinson. Bet raise the raise. Pair of fours. The board has some draws, though. On the flop. Jorstad hoping to get Attenborough in trouble with that pair of fours again. Yeah, going about 2/3. Jorstad with the chip lead entering this hand. Yeah, and Attenborough just not going anywhere yet. Bad news for Attenborough, 5% equity to the river. Almost 40% of the chips in play in the pot already. And if you weren't feeling good about your hand. Yeah, a little boaty boat on the end for Jorstad. Action on Jorstad all in again, just as what happened. Yeah, he did actually. Ir kaip tyčia win vėl quite a valetas few small 4. pots After that good fold. Yeah. All right, fuck. He calls, Oh my and God. that is it. Fuck. I'm out. Espen turns Fuck, over the I'm boat out. and has planted the Norwegian flag at this main event for the very Fuck, first I'm out. time. Espen, that was an incredible story. You were dominant throughout so much of that, but it really swung back and forth. You showed so much composure. What does this title mean to you? Of course, it means a lot. It's the biggest tournament in the world. It feels very good. Yeah, it feels very good. It's still sinking in. I have to ask you, when you were sitting there for over 18 minutes, completely motionless, waiting for your opponent to make a move, what is going through your head at that point? I just took a break, did some meditation, chilled out. Who do you think is going to be the most excited for you? Šiaip žiauriai likeable čempionas, tikrai, labai manau, abudu būtų buvę labai geri čempionai poker community, bet nu šitas tai yra
Aišku, kai laiminė amerikietis, amerikiečiam to susidomėjimo nekyla, bet bendrai pokerio pasauliu tai labai, nežinau, tinkamas čempionas. Visom prasmėm. Toksai mėgiamas personažas, teigiamas labai, viską tai, nu nežinau. Man kažkaip tai labai smagiai. Nu, rulesai, kai tu pateksi į heads upą, galėsi tokių kolų nedaryti. Jie turbūt žmonės nebereikalo čia žaidžia. Ir žino, ką daro, ne šiaipgi. Kolina tokius dalykus. Nu, visi dromysino, nu tai čia. Yra minties tam kolai. Tai, nu tai paskui ten aiškino. Etiboro labai daug... Tai prieisim prie to, kai apie pristatymą, tai jo, jis streamina ir dabar šiaip tai. Jis yra Twitch'o streameris. Tai toj prieisim prie tų dalykų. No, hello, everybody. I am with your 2022 World Series of Poker main event champion. This is the day, the moment that we wait for in poker all year, every year. And this one we waited even an extra little bit longer. It's been a long time since we've really all come together as a poker community. What does it feel like to capture this really special bracelet? I mean, right now it's a bit surreal. It feels very good, of course. It's been some long days. Not enough sleep, focus on playing good poker, and I think in a few hours or in a few days, I'm not sure, it's going to sink in a bit more and I'm going to be, shit, I actually won. That's crazy. Well, your heads-up opponent, you guys had a few very interesting moments. There was several very long tanks, which we spoke to him about. Can you talk to us a little bit about what you were thinking and what was happening for you in those moments? Well, I had it both times, so I was thinking, please call. But I have value, let's go. Yeah, no, I took my time to just like, I closed my eyes for a bit and did like some meditation practice and like just chilled out for a bit while he was doing his thing. My rail was asking, did you consider calling clock on him? And I was like, no, for sure not. Like, I mean, it's the biggest moment of his career, for sure, and mine as well. Like, I would never call clock here. It's a big stage and like, yeah. Incredibly big pay jumps, a lot of money. I've read a lot about you and that you are fit, but that you've made a lot of changes in your life and in yourself and your well-being. You mentioned meditation. Are these some of the things that you would credit with this incredible accomplishment in your game? I don't know, maybe. Like, I don't know, like, I don't want to be that guy, like, you need to do yoga, you need to meditate, you need to have gratitude journal to win in poker, because I don't think that's the case. There's a lot of really successful people who has a very out-of-line lifestyle, and it works for them. For me, this works really well. I take pride in my mental game. Like, I think that's like my biggest skill in poker, that I'm pretty baseline. Don't get like overly excited or overly sad or whatever, although I did cry on the phone with my mom. But yeah, I'm like pretty baseline in general, and I think that's due to, as you said, like having a good fitness routine, eating healthy, meditating, all this. I think that helps a lot for mental game for sure. I promised I would only ask a couple questions, so I'm going to let you go. You have a whole bunch more, but you have an incredibly talented and amazing reel behind you. I'm sure they're going to be burning this city down tonight, but in a very healthy and standard. We're going for smoothies and sauna. Exactly. Okay. Thank you guys so much. You're with us here on PokerNews.com. Nu, žiauriai, fainas man jis yra. Man labai patiko. Ir kaip žaidė labai patiko. Nu, toks idealus profesionalo pavyzdys šiaip tai. Ir kaip jisai sako, kad buvo vienintelis žaidėjas, kad on day 6, kad he told eventual heads up at Tamboro that the Australian was the one player he didn't want to play heads up again. But I just got better cards with him today. Nu ir kaip žinoma, kur investuos visą laiką labai įdomu, tai yra and make some very sensible investments, cryptocurrencies and tech stocks probably. Tai mūsų finalinis čempionas taip yra buvęs Unibeto Pro, 34 metų, šiuo metu gyvena Londone, šiaip yra iš Norvegijos.
Nikai Starsų Himtų Ninkasi ir Coffee 19. Laimėjęs šiais metais braceletą Tag Team su Patrick Leonard. Jo, tai taip atrodo yra jų kanalas. Overbet Express vadinas, kur streamina daugiau Henry Kilbane. Jisai, dar ten kažkokia yra kompanija žmonių, kurie streamina pasikeisdami, kaip suprantu. Tai jo, jis yra vienas iš tų Hlen Poker ir kaip liktai atėjęs kažkas sakė iš StarCraft'o irgi laikų. Tai va. How's this pot so big? Įdomi Tribet čia call, kažkaip Tribet call. dviese. Kiekvienas Jesus. savo stalą. Jack 7. Suited. Tai You don't follow the jo, much ten tokių suited stuff to Oh, 3-bets okay, button versus big blind. Depends on their sizings. If they're Yo. kur yra ir, What is up, chat? taip sakant, What is ne up? tokių gerų sužaistų čempionų rankų, va pavyzdžiui šitą. Galim pažiūrėti. He has to go with like 7s or 8s. This might be a punt, but wow. I was gonna say like we're crushing his range and we're doing like perfectly fine against his range. And of course we're just gonna spike a 9 anyways, so who cares about ranges? No. Like just Demonas patvirtina. I was gonna say spade is no good. God fucking damn it. Jinxed it. Jinxed it on the turn. Feels bad, man. Kažkokiu kitų nikų žaidžia. Iceland. Interesting spot though. Tai va, tai nežinau, ar streamins ir daugiau, ar ne. Yeah, I'll defend. I shall defend this. Čia kešas. It's not like an amazing defender or anything versus low jack. 25-50. Very good flop though. Very good flop, flopping middle pair and flush draw. Tai I've studied three-way spots. a bit. nėra iš dangaus nukritas. And I think this is one of those spots where we don't really play a raising range. Like as the middle player in the big blind here, I think we just get to play call. There are a bunch of spots like this, and especially when you're in the middle and you're in the big blind, so you have like by far the weakest range, and you have one player left to act. You have to be quite passive in those spots, and sometimes you just like you're not allowed to play raise at all. This is very interesting. Question now is, Jesus fuck. I mean, I'm not going anywhere. We're just doing this. Yeah. That's it. Good luck us. Very interesting spot though. This Poonster guy is a bit of a wild one, but like he has an easy fold with over pairs now, right? Oof. Jesus, it's actually like only 43% here, even though we have pair and flush draw against just the flush draw. Hold it. Fuck. Barf. Yeah, I was gonna say the iPoker guy has an easy fold, of course, with all these over pairs. This Poonster guy seems like a bit of a wild one, so he can easily have a bunch of flush draws. We block pocket 4s, which is good. Pocket 10s, he probably usually 3-bets pre. So he has like, okay, pocket 3s sometimes, you know, and that's about it for the value portion. Then he has a bunch of draws. Pot is already quite big, so yeah, very happy about getting it in there. Unlucky that we don't hold. Tai va, čia galėsit, jeigu norėsit, daugiau pasižiūrėti. Yo.
What is up, chat? What is up? Honestly, I don't even really know what to say other than this is absolutely ridiculous. Like, how... Ir tik tai noriu priminti, kad jisai yra Deep Solver vartotojas. Kuom Deep Solver dabar labai didžiuojasi. Vienas iš jų ambasadorių. Tai vat. Yra atrinktos įdomiausios rankos. Tai galim pasižiūrėti. Visų nežiūrėsim, nes čia pusvalandinis video. Tai gal jo pasižiūrėsim tą. Galim pažiūrėti Biggest Fold. Buvo šiaip keletas įdomių rankų, bet... Everything right up to the whole enchilada. Does go for jam here. Bravo, sir, on the line, and he insta-slides it. Dobrich, that is. Bravo, sir, Attenborough. Linkai bus pliusinės šitam Discord'e. Oh, Barnes' situation, and my goodness, this is disaster for lefty Nick. Trip queens, binked on the turn. He's got a bunch of chips back, that's so nice. Such a great job of averting. Dviejų stalų stadija. Man, this is cold. I suppose he defended against the Farns Open. We slid out to the outer feature where we had just seen Farns opening. Very icy for lefty here. Comes with 4 million to 11.6. Diaz flatted from the small pre, by the way. Check called the 2.7 with second pair. Understandably now leads 4 million. And his goose is cooked. Covered as well to begin. And in the words of Trinity from the original Matrix, not like this. He's fought so hard. Obviously another queen would change his fate, but we all know how improbable that is. And for Farns, stranglehold, king's full. Perhaps the only road to an escape for lefty if Farns goes with call here, which I would assume most of us expect him to do, is something like a 10 or jack of diamonds. Diaz. Riveris ateina 2 ir Diaz išbetina 7 milijonus. And this is all fair play from Farns, Nick. Kas irgi toks, blemba, toks yra įdomus momentas. Jisai turi... Ant šitos blogės turi pot size betą. Ir apskritai potas yra 1/1. Tai keistis yra 7 milijonų betas overall. Some of the enchilada is held back as more of a taquito is presented. And as you and I both played so well this week, Diaz. Ir čia labai žiūrėt, pats pažiūrės. Ir čia manau, kad yra padaryta klaida, kur padaro Farns klaidą. Farns, downright catatonic. Ooh. Same hand.
This is a man making a decision for his life. Oof. Clock. Manau, kad čia va klaida padaryta. Farns calls for clock. Does get away, bravo, sir. That's how you live to fight another day there, Ali. Show respect to lefty Diaz. They're not given, baby. Nereikėjo čia kviesti laikrodžio. Nu, bet... Tai va, Espen Jorstad, Ulen Poker, naujasis 2022 metų pasaulio čempionas. Tikrai, jeigu kas nežiūri, tai labai rekomenduoju pažiūrėti visas dienas. Nu, labai geras renginys buvo. Tikrai labai daug gero žaidimo. Buvo papjaunančių, aišku, bet tai irgi galim turbūt tą vieną ranką iš tų papjovimo pasižiūrėti. Tai šita turbūt. Kas, nesuvokiami dalykai vyksta. Nežinau. Two kings and a tray is a beautiful board for him as he smashes a boat. No waiting. And we'll see just how invested in 9 high Rebay wants to get. Indeed we will. 3.3 in the middle. Rebay the initial opener, small blind, big blind. Has all sorts of chips to push everybody around. O kas čia toliau vyksta, tai... And for Eames, the dream. Nežinau. Three's full right away. Stebuklai. Tik tai taip. Well, Rebay avoiding a charge of arson on this flop by checking. Eames with so much hand here, Nick. I mean, do we not just check back? I would think it's an either way affair. If we put something smallish in, perhaps we inflate the pot versus ace high, middly pockets, and so on. And of course, checking has merit as well. Looks like he's coming with the former. Very reasonable choice here for Eames. Comes with 850. For Rebay, perhaps he's done. Although, let's see. 9 of hearts, 6 of spades. Do we spy Bryce Yockey back there on the rail? Shout out Bryce Yockey. If indeed it is. Dengi visą stalą ir žaidi prieš stipriausią stalą žaidimą. This Rebay, by the way, has kind of ground to an excruciatingly slow pace in terms of decision making. We saw the Jack 5 in the face of a 3-bet. Here we are, we have 9 high. Rebay takes his time. Blind versus blind, though, I don't think this is a Stone Hollywood, per se. Might be considering everything. Note he is cutting chips out, so the tank was not a waste of our time, if you will. Comes with 2 million, and for Eames, what a sight it is, Ali. 3's full of kings. Yeah, beautiful. Obviously, if he's up against the king as advertised, there are some hazards for Eames, but as it were, Rebay going all pastry chef as he takes a brulee torch to 2 million. So I'm burning. What? Hoodies. And of course, how sweet it is for Eames. Nah, not like that. Like my mentally. Oh, you feel. Gotcha. My security blanket, you know? The pace with which Eames is one in a tank top, I feel like masticating here suggests that I just walked in after dinner. It isn't gum.
I had a But- white tank top that said "send it." I've yet to see him Like, swallow like, whatever like, it is that it he's was 4th chewing. of July too. Yeah, okay, super chat. I mean, day one, okay. At this Right? point, Are you with me? The clip? Earlier. I'm thinking it That is is the gum, chattest of chat Ali. shades, by the way. You know? Due to the lack of swallowing. Because I'm He's pretty eyeing sure I the lost chips like here. a bunch of muscle mass. He's past, like, punishing that gum. week and a half. I bet you have. I was really skinny, yeah. Not a good look. What he isn't yet doing, however, is punishing. Oi, preço. Oh, no, he Wait a is. minute, Forgive wait me. a It looked minute. like it might have been a flat. Miscalculations on my part. 3-bet Jo, for šiandien 3.5. išsitempėm. Dar daug ką jį papasakoti. Very small 3-bet. Something of a click back. Kind of, let's go for it right now against the king. With ideas of maybe rebate continues beyond even the king. Call, of course, an option. But the click back, it's always intriguing, metagame and so on. Beneath the surface, Eames surely has ideas. This deep, one would imagine that Eames has some scouting reports on the remainder of this field, and Ribe's report is going to contain that particular exchange with Alejandro Lococo, which suggests that he's a man that can certainly decide to go berserk. That's right, amongst other things that we've seen throughout not only today, but the remainder of the tournament. Oh, look at this, and what a great click back from Eames. Ribe coming with 5.5 million. Bravo, sir, by the way. We're seeing the heart. 20 some odd left in the main. We have an open defend. Bet, raise, raise, click, re-raise. These gentlemen are playing the game, Ali. Eames will decide between call and just get on with it now. Perhaps at this point we do call. Keep an eye on the stone air with calling. An incendiary 5.5. Hopeless at present, just 1 in 50 times. Will 9-6 manage to win? I know you're thinking running 9s, running 6s, but let's not forget about that running king-king. It's happened before. Running king is, here we are. Does come with the call. 14.3 in the middle. Someone bubbled it. Now Four of Ribe spades on the turn. Go draws on, Ali. dead. Indeed he does. 25K PLO this year you did? And once Do you PLO this guy? I play both. 4-bet gets called, if we're Kareem Ribe, we must recognize Generally, that Eames's range contains a real hand. A real hand slash Pasiims the ambitious 8,6 backdoor milijonų, floats. 14 milijonų. Those are still there, are they? They're not necessarily still there, but in Ribe's mind, perhaps they exist at some clip. He's still reaching, Ali. Look at this hero. Otherwise, I probably would. I don't think this is just posturing here. Does come with it. No, it is not. As the 47-year-old mathematics PhD, inventor, and CEO is getting after it in this pot against John Eames, drawing dead. 3.28, and we block King 3. 4-4 strikes us as improbable, and King 4 would strike us as improbable as well. So the sense, and I think you'd agree, Nick, that Eames has is he absolutely has the best hand here. Quad Kings, I don't think we believe would approach the affair in this way. I agree with all of this. Interesting spot for Eames. Unclear. He feels Ribe at the moment. They're out there. We're in here. Naturally weighing caller jam. Forgive the obvious. Looks like he does come with call, and a wise choice it is, given Ribe has 9 high. Very nice. 20.85 in the middle. Ace of diamonds on the river. Does Ribe want to just bluff here?
put Eames all in with just 9 of hearts, 6 of spades, Ali? 20.8 million in the middle. Eames has 5.3 back. And naturally, if we're in rebase, we have to be somewhat concerned that he does indeed come with 4 points some odd. This is one of these odd spots for Eames. Maybe we go for call just in case we're beat. No. Does just jam. He'll ask Charge for the the rest. king, and it's a wrap. Good fault. Also, an understandable. No, by the way, it was only 8. Ir ne vienintelis. Daug tokių sužaidė. Visą laiką įdomiausia būna po main evento skaičiuoti pinigus. Tai priklausomai nuo jų rezidencijos atitinkami mokesčiai, tai žinoma amerikiečių dideli mokesčiai. Tai sakykime, Espenas registruotas UK, gyvens UK, gauna visus, o Adrian Attenborough nusiskaičiuoja didžiulę sumą. Iš 6 milijonų 2,4 milijono mokesčiam, tai lieka 3,6 milijono. Michael Dweck irgi 2,4. John Eames irgi Britas, tai mokesčiai nenusiskaičiuoja. Matija Dobričiui mažesni mokesčiai. 1,575. Jeffrey Franz dideli mokesčiai irgi 500. Lietuvoje, tai grubiai nuskaičiuotų 15%. Grubiai. Taip kalbant. Nusiskaičiuotų. Taip pat gan nemaži Aaron Dušček, kas padaro, kad 8 vietą gavo daugiau už 7 vietą. Ir aišku, didelį Matthew Su. Dar nuo valstybių ten pas juos priklauso. Tai taip atrodo lentelė. Player of the Year tapo Dan Zek. Visa lentelė atrodo taip. Dan Zek, antras Daniel Weinman, apsvingo coachas. Koray Aldemir liko 3. Eilin tik tai įrodydamas, kad praeitų metų pergalė nebuvo atsitiktinumas, kad yra labai, labai stiprus žaidėjas. Sean Deep visą laiką esantis lenktynėse, David Peters, Yuki Zhu, apie kurį kalbėjau, jis yra 7. Žaidėjas, apie kurį labiausiai niekas nežino. Brian Ras, Darius Samartin ir Alex Foxen uždaro 10. Neplanuoja. Turėjo išsikėlęs tokį tikslą ir per daug žais daugiau neplanuoja. Tai vat. Denzek. Ir visa puikia serija buvo vainikuota labai nemalonių atsitikimų serijos pabaigoje. Tai didžiulė panika Vegase stripe, į kurią pakliuvo ir lietuviai. Matas ir jo žmona Greta pakliuvo į šitą. Tai Matas yra šitoj nuotraukoje netgi, man atrodo, kažkur tai va čia turėtų būti, jisai nesimato gal. Tuo metu žaidė ir pasklido gandas, kad šaudo. Iš tikrųjų buvo mestas akmuo į kazino stiklą ir duždamas stiklas sukėlė paniką, kad yra šaudoma. Ir tas gandas labai greit perėjo. Tai jis nesėdi, matai, jis vežimėlį. Šitas jo, tam kažkaip tai dėdukui. Šitas tai vežimėlį yra. Tai visur labai pasklido tą paniką, pradėjo visi barikaduotis, užsidarinėti. Šita Mato žmona Greta užsidarė kažkokios kavinės šaldytuvę ten, ne šaldytuvę, virtuvėje užsibarikadavo, kiti žaidėjai irgi visur užsibarikadavo,
tokių labai buvo keistų tokių, sakykime, atvejų, nukentėjo daug kas. Galim pažiūrėti, va, kaip atrodo negranda. Or whatever in here. Was there no shooter here, right? No. Someone threw a rock at the building. Okay. God damn. That's what they said. This Fucking cartel America, guest man. threw a rock at the building. Fucking America. That's the scariest thing I ever made. I know. Oh, thanks, bud. Every second I thought. You want me to hold it? Hey, honey, it's okay. We're okay. You there? All I kept thinking, I was like, I'll hold that. So put pressure on. I'll hold this fine. Oh, they're gonna fix me up right now. There was like people thought there was a shooter. I hope it's not broken. So everybody started running, and I started running, and I got trampled. Visi pradėjo bėgti, For our lives. vieni ant kitų Yeah, a lieka. little bit. Well, a little bit. Every time I kept fucking trying to get up, somebody was running behind me and pushing me to the ground. It's gonna hurt. Thanks. It's gonna That's okay. hurt. No, it feels good actually. Thank you. Thank you very much. So much. What happened? No, there's no shooter, right? What happened? I was running. Okay. I'm telling the lady. I was running and people kept pushing me from behind. Okay. Every time I tried to get up. So Yeah, I kept, of course. my hands kept hitting the ground. That's good though. Thank you. You got one more coming. Yeah. EMT, Okay. hopefully? So my hands are fucked up, but there is no I mean, shooter. if I got like 12 people. But somebody Dude, threw a rock at the building. So, I and don't people want to thought put it was this a on. Yeah, gunshot. give me a... So everybody in the room started running. And I saw people running, so I started running too. And then every time I kept running, people would push me back down, and it's just fucking unreal. It's okay. We'll be okay. I'll let you know, okay? I don't know what's going on, but the lady's wrapping up my hand right now. I love you too. Medical? It's okay, babe. We'll get you okay? I'll talk to you soon. Bye. Right there. Okay. Thank you. Anything else besides this? No, that was it. Thank you. It's gonna hurt. Yep. It just looks like a skin tear. Yeah, that's all it is. I'm not gonna do it pretty, like, super no. tight or Do your anything. thing. When you get out of here, soap and water, wash it up pretty good, rewrap it up. Sorry. Yeah, no, stab. Do you mind holding? This? Sorry. Thanks, but I got it. Got it? Yep. All right. What I have a whole bunch of ice You okay? back in my room. You got hit too? Yeah. So we got UV over here, face busted up, being trampled. This guy, that's just what we do. Like, this is what we learn now in this country. Like, it's more, no, this doesn't happen anywhere in the world other than America. It's crazy. So this is the medical section. My hand got totally shredded to shreds. Because every time I started running, somebody would push me down. I was trying to get up. Every time I tried to get up, somebody pushed me down. All right, guys. Well, no shooter. That's the good news. But I don't know what's going on with this tournament or this vlog, but we'll be back. I've never been in a shooter situation, and this wasn't a shooter situation, but it doesn't make a difference because it's the same reaction by people. So this shirt is got my blood all over it. Got this hand. There's people in the hallway. I don't think there's another tournament happening tonight. And either way, I think I'm going home. I think this is it. It's so crazy, man, when you're like in one of these situations and you're just running, and people are pushing you from behind, and you're just trying to get your footing, and every time you feel like you do, you get pushed down again. It's scary. I thought I might get stuck behind. Because at one point I fell flat, like on my stomach, and everyone's running past me, and I'm like, if the shooter's behind me, I'm just dead. All right, guys, this is quite a way to end the World Series of Poker. I don't know what's happening tomorrow, if we're coming back or not. People in the hallway, apparently it's safe. It was a kid with a firecracker or whatever. Not entirely sure. My hand is in pain. Supposed to bag up for the night. I'm just gonna go home. It stings. My wife will take care of it because she knows how to do this kind of stuff. As for my stack, I could care less at this point. Just glad that we're safe and that nobody actually, was killed. There was a few people who got banged up because this is what happens in a mass running situation. People run, and I don't blame the people behind me. They're trying to run for their lives, but I swear to you, at one point, when I fell to the ground,
face first, lying dead, and I'm like, if there's the shooter behind, I'm done. He got me. Pretty fucking scary, honestly. You see it on the news, you see it or whatever, and like, again, this wasn't real, but it sure felt real. All right, peeps, good news. Tai daugelis, daug buvo kalbų ir tas pats Matas su Greta rašė, kad, žiauriai baisu. Prancūzai rašė, kad tiesiog nebenori žaisti, kad ta panika, baisiausias momentas, ką yra pergyvenę per gyvenimą. Tai toksai labai nemalonus, aišku, įvykis, labai kažkaip tai sugadinantis tą tokį gerą vaibą, kuris buvo šitoj serijoje, daug žmonių ir taip toliau. Ir manau, kad irgi duodantis blogą toną kažkokiem tai galvojantiem apie tai mes šūteriam ar dar kažkas. Jo, tai toksai labai labai šaukštas deguto visiškas. Čia yra daug tokių, daug Panic video. on the Strip after a loud bang caused by glass shattering at the MGM Grand Hotel. Saturday night, people, though, went running in frenzy from what they feared was gunfire from an active shooter. Las Vegas Metropolitan Police quickly did what they could to assure the public there had been no gunfire, no shooting. But false information of a shooting continued to spread. Turned out a large rock had been thrown through a glass door in the valet area of the MGM Grand, and it did create a loud bang-type sound. We spoke to a man who was at the Bellagio when it all happened. He says he saw people there screaming and running out of the resort in panic. It was really terrifying because nobody knew what was going on, and there really was no way to go outside. They had us on lockdown. Metro says the name of the man responsible for the broken door is 42-year-old Thompson Bradley. He was taken into custody, charged with destruction of property. Bradley appeared in Justice Court today, and his bail was set at $2,000. Hey, what the fuck's going on? Everybody started running. Niekam žetonai neberūpi, viskas išmėtyta, dileriai pabėgė, visi pabėgė. What that? Manau, kad rimti belekai baisiai yra. Confusion and fear in Las Vegas after reports of an active shooter at the MGM hotel overnight. But police are now saying that's not what happened, and those reports were unfounded. Police say it appears a glass door shattered in the valet area, causing a loud noise. That sent some tourists into a panic after they thought it was gunfire. One person fell and suffered minor injuries. Police say a person was taken into custody for allegedly throwing a rock through a window at a hotel. Hello, I'm Mark Brown. Get more great ABC7 content by clicking the... Good morning, everybody. Lone Wolf Rick here. Pushing through this area, 1,000 people running by me here. So I met explained what the panic was. It's like all up. Nu, žodžiu, reikalų buvo. Kokie panikai. Bet tai, kiek šalis baimiai gyvena, kad jeigu dužės stiklas yra, viskas. Visi varo, bėga, kažkokius žetonus rankose laiko, kažkur kažką. Tai irgi, kažkas pasislėpęs filmuoja.
mygtuką rulę dar. Buah, chavales. Esta es mi mesa. Pažiūrėkit, jie stalus vertę užsibarikadavo, tai niekam iki žetonai, kam įdomu. De putos locos, tío. Se ha puesto a ramblar toda la gente de allí, se ha puesto a correr y nos han arramblado. Entonces hay unos disparos o no sé qué hostias. Parece que ahora la cosa está más calmada, pero la puta madre, tío. All right, we're in Vegas. There's an active shooter at our hotel in Las Vegas. Nu, dabar baisus dalykas, biškis, sakau, kažkoks, jeigu toks dalykas sukelia tokią paniką, tai įsivaizduoju, kad jeigu tas būtų iš tikrųjų, tas būtų active shooter. Tai, nu, belekas. Gerai, ir radau du legendinius video. Tai pradėsim, kaip Tony G siūlo sužaisti krepšinį. You both play basketball? I played in high school, you know, co-captain. Let's play 2 on 4 for like 50 million. Well, you told me about your Lithuanian background in basketball. I don't know, you might be trying to get me. Are you good? I'm all right. I mean, 2 on 4 will be okay. Can we have her? Can we play Lithuanian rules, though? We'll take Amanda to even it up a little bit. Without heels on, Amanda is less than 4 feet tall. Ir visiškai man nematytas niekada video, labai buvau nustebęs. Esu tikras, kad ir jums bus nematytas. Tai nuostabios merginos, baigsim šiandien vakarą su merginom. Sveiki, mes esam Londone. Cash Game festivalį. Sekanti stotelė Slovenija. Nuo kovo 8 iki 12 dienos. Laukiame jūsų tenais. Iki pasimatymo Slovenijoje. Jūs įsivaizduojat? Sveiki, mes esam Londone. Cash Game festivalį. Sekanti stotelė Slovenija. Nuo kovo 8 iki 12 dienos. Laukiame jūsų tenais. Iki pasimatymo Slovenijoje. Laukia, tenais pasirodė. O jūs įsivaizduojat? Koks vabairis. Back to Slovenija, va. Taip, back to Slovenija. Nu tai va. Ačiū, kad buvote šiandien. Rytoj pasimatom pliusinės streame. Visus linkus primenu, kad rasit pliusinės Discord'e. Pažiūrėkit main event. Bye bye.